Ole, 306. Kyllė, va tokį rūkimą, šitą iš kitą aikštelį. Krašto metą dar kartelį taiklai. Ir 3 taškai. Ieva Stankevičiūtė, štai taip. Ir Ieva Stankevičiūtė. Tai reikia jau galvoti apie atakos pabaigą. Ieva Stankevičiūtė, galbūt jie. Taip. 3 taškai, dar 3 taškai. Stankevičiūtė, ketvirtasis jos tolimas metimas. Stankevičiūtė, 3 taškai. 17-asis jos taškas. Aš noriu, kad visi atsistotų, visi į Kiliją, visi Kėdainį, pakyla, visi teisėjas atsisėda. Ir metimas iš didelio aikštės, kuris nori išlygyti rezultatą. Opa! Ir dar jau komanda, tiek grįžių. Ir puikus reidas. Puikus reidas. Stankevičiūtė iš 3 taškų zonos. 3 taškai Ieva Stankevičiūtė. Ir dabar kaip pramiega Ieva Stankevičiūtė. A, ir tai yra viskas. Ponios ir ponai, pergalė Lietuvos moterų krepšinio lygos ketvirtfinalio serijos rungtynėse. Sveikinimai joms. Jos keliauja į...